Kačiukas vardu Au. Penktoji istorija. Temperatūra krinta. Temperatūra krinta. Oras vėsta. Mes skrendame į pietus. Temperatūra krinta. Oh, kas atsitiko? Kas krinta? Temperatūra. Ji tikrai krinta. Krinta? Tuo jau nukris. Jau nukrito? Į ką pataikė? Apči. Snaigės. Nieko. Ir tai ištversim. Snaigės. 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 Snaigės, snaigės, snaigės. Sniegas. Prasideda žiema. Bet. Šalta. Labai. Šuo tokiu oru nebėgs iš namų net nuo blogiausio šeimininko. Tokiu oru be šeimininko bėda. Kas yra šeimininkas? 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 Sunku paaiškinti. Kur galima gauti šeimininką? Kur veisiasi šeimininkiai? Ne šeimininkiai, o šeimininkai. Štai ten. Eime. Ei, kur susiruošėt? Nutarėm pasiimti po šeimininką. Na, na. Daugiau nebegaliu. Tada važiuokim. Kaip tai važiuos, tai nevažiuos. Kodėl nevažiuos? Neturi ratų. Oi. Važiuoja. Valio. Nuostabu. Nieko savo. Įdomu. Kaip čia atsidūrė? Jis kalba apie mus? Ir be šeimininkų? Žinoma apie mus. Labai neblogai. Sakyčiau, nuostabus. Jei neturi šeimininko, todėl bus mano. Mes sutinkam. Mes sutinkam.
Štai jie, šeimininkai. Kiek daug? Rinkis. Gas, gas, kur tu? Nežinau. Ой-ой. Вы что тут? Ką čia veikiat? Мы себе хозяйки. Ешком шеймининку. Ой, качукас бус мано. А я щенка. О мано шунюкас. Прощай. Судья, ау. Прощай. Судья. Шарик. Балюнели. Чего это они, а? Ка я даро? Расстаемся с тобой. И все скерем сам лайкой. Навеки. Амжемс. Да может... Муду гивенаме веное лайптинее. Дверь! Дурис приешис. Mes pas jūs, o mes pas jūs. Mūsų nėra namie. Mūsų taip pat. Ką darysim? Būtent. Ką darysit? Žaisime kieme tol, kol kas nors iš mūsų. Grįš namo.